reikėjo sporto dar? Nebūtinai. Ne, jau, kad jau neatsikį. Kurgi neatsikį? Nu, 83 metų jau sportininkė, šūdas jau. Nu, dar reikia sportuos. Iki. Sakykim, gerai bus gerai. O čia vagi labai Hanažero kalnas buvo. Slėdėm važinėjomis. O jai davėmis. Namų nebuvo? Nu tai čia, va, čia mokykla buvo, nebuvo. Va, tai kalnas ežero. Ir tai net kažin kur nuvažiuojame, net tenai. Aš čia užaugus nuo vaikystės. Jau karvukės neturit? Ne, neturim. Dar turim užkutį ir dvi vokės įsigijom. Tai vis tiek be darbo neapsėinat? Na, tai va, bus, sakom, vis užsiemimas, žinot. O sveikatos daug turit? O sveikatos, tai nelabai daug, ale dapu, viski krūtumai judam. Žiemų nėra darbų laukuose, tai aš specialiai vaikštau, aš dar va, specialiai čia ir vaikštau. Da buvo apsipirks ir kartu da pavaikščiu, kokiu valandų laiku. Ir laukė pabūnu. Kaip jau? Dėl lygų visokių. Reikia judėti. Ir dar man dėl širdies, dėl diabeto. Va, tai man. Tai linkim daug sėkmės ir sveikatos. Nu, tai ačiū.